Straipsnis verslininkai prezidento rinkimų kampaniją nyki. Šią prezidento rinkimų kampaniją dauguma verslininkų įvardija kaip išskirtinai nykią ir sako pasigedę aiškios kiekvieno kandidato į prezidentus pozicijos tiek verslui aktualiais, tiek kitais svarbiais klausimais. Tokį vangumą esą lemia ne tik mažos kai kurių kandidatų ambicijos, bet ir daugumos rinkėjų pasyvumas. Ketvirtadienį rašo Verslo žinios, ši rinkimų kampanija, švelniai tariant, neįspūdinga, tiesiog 6 kandidatai kovoja su dabartinė prezidente, be to, visi iš esmės susitaikę su pralaimėjimu, pastangos gana blankios, teigė koncerno MG Baltic prezidentas Darius Mockus. Tuo tarpu Norfos mažmenos valdybos pirmininkas Dainius Dundulis teigė, jog per rinkimų kampaniją apie kandidatus ir jų programas nepavyko nieko naujo sužinoti, o Lietuvos pramonininkų konfederacijos prezidentas Robertas Dargis mano, kad kandidatų diskusijos nėra rimtos, nes ir patys rinkėjai nepakankamai domisi Lietuvos ir Europos problemomis. Tekstas įgarsintas iš naujienų portalo 15 minučių.